O. Kažkas kamerą paliko pelkį. Sveiki, bičiuliai. Šį savaitgalį duosimės po Dzūkijos pelkės, ieškodami naujos žvejybos vietos. Na štai, šioks toks tiltukas atsirado. Kažkur per 20 minučių. Tiesiog, kad galima būtų prie vandens drąsiai prieiti, nes ten jau kraštas jau toks Va, biškį, liumsi. Padarai taip. Kažkaip nelabai malonu. O žvejosiu kažkur, vat, tenais gal. Tarp tų lelyjų. Ir kas dar labai mane nustebino šito vietoje, kad, na, čia yra labai daug saulašarių, labai daug bruknių, mėlynių, spangolių ir dar kažkokių uogų, nebeprisimenu, kaip vadinasi, bet irgi labai tokios augo ant krūmo, panašios kaip panašios į mėlynės, bet skonis visiškai kaip ne mėlynių. Mačiau Facebook'e grupėje, kad tipo valgomas. Nu, nežinau, savoje paragavau. Jeigu rasit prie šitą ežerą negyvą, tai žinokit, kai buvo nevalgomas. Nes visokia velnė Facebook'e prirašo, tai ant žodžių. Šiandien žvejosiu ant sliekų, o pašarai naudosiu konservuotus paprasčiausius kukurūzus, perlinės kruopas virtas kartu su žirniais ir tai tokį traperį pašariuką vanilinį. Tai va, čia skirtas karšiams. Aš galvoju, kad rasiu tokį naują žiriuką, kur bus karšių, bet tikriausiai čia daugiau yra linų nei karšių. Tai va, ir ką, na, žiūrėsim, kas keps. O jau galbūt antrą, trečią žuklę derinsim prie žuvies ir pašarą. Vanilinis, gražus geltonas. Tai dar daug drėgmės, tai tikriausiai net nereiks nieko čia labai ir šlapinti pašarę. Esminis dalykas, nešiukšinam, susirenkam iškart. Na štai, kol brinksta pašaras, galim ir susirišti meškerę, užsimest pasižiūrėti, kaip ten kas. Gavosi toks gan birus. Gerai, nes čia tikriausiai dumblas ant dugno, tai reikia, kad išsiskleistų. Iki kol nusileis. Pirmyn. Ten, kur reikia. Ten tų lugnių.
nekimba ir viskas. Bet absoliučiai niekas, ta prasme, jokia žuvis. Gal čia kada kas, nežinau, gal iš dūsų kokios, bet kad nublem šaknė. Nesuprantu, kas čia yra. Jei ne ten, tas tikriausiai būtų čia kažkur netoli ir tupus mėgoti nakvynį. Šiandien žvejybą tikriausiai jau baigsiu. Ar yra kažkur po 9:25, tai vat. Per visą dieną praktiškai nei vieno kibimo. Nežinau, kas čia per stebuklai. Nei kuoju, nei raudžiu, nei aukšliu, nei šeriu, nieko, ta prasme. Net paprastos baltos žuvies nėra. 3 sliekus naudoju. Nesuprant. Tikriausiai ir to iš ryto kelsius ir haikinsiu kažkur. Kažkur gilin į miškus ieškoti dar kitą ežeriuką. Verdu arbatą. Žiūrėsim. Ačiū Dievui, tam žiūrė. Vandens dar yra. Rytas. Kyla rūkas nuo ežeriuko. Jei ne kibimais, tai bent jau ramybė pasimėgaus. Ir vytinta kiauliena. Neblogo. Štai taip atrodo mano vieta, kur buvo krosnelė, viskas sutvarkyta. Tarp šitų dviejų medžių mėgojau. Ir šiek tiek pramėčiau tuos baslis, kur čia pasidariau vakar tiltelį. Na, tiesiog, kad natūraliai atrodytų pakrantį. Šiek tiek liko išspaustos samanas, bet aš manau, čia greit atsistatys. Tai va. Ir ką, ir žygiuosim. Tai tenais matot pasislėpęs tarp medžių. Dar vienas fainas ežeriukas. Štai toks nuostabus Dzūkijos perlas. Vidury kas pelkutės. Štai toks krantas. Nežinau, norint prieiti, tai irgi reiktų nusitiesti kažkokį tiltuką. Stovi tarp spangalių. Ir saulą šariu. Štai čia matot. Vienintelis augalas Lietuvoje, kuris minta
vabzdžiais. Vat ant šitų plaukelių susiformuoja tokie lipšnus lašeliai. Įstringa vabzdys ir tas lapas susivinioja ir suvirškina tą vabzdį. Kadangi auga pelkė, tai mažai čia jom tam augalui maistinių medžiagų, tai ir maitinasi visokiais vabalais papildomai. Štai dar vienas nedidelis ežeriukas. Vidury Dzūkijos miškų. Kaip matot, užpelkė aplink viskas. Irgi tikriausiai rūkštus vanduo. Baltas lelijas žydė. Štai tų lūgnių gal ir būtų, ko nors nežinau. Taip nuo kalniuko atrodo trečiasis ežerėlis, prie kurio priejau. Nežinau, prie pabandysiu prieit arčiau ir pasižiūrėti, kaip Kanada senais. Nu, šiukšlės. Kai jau kažkas buvo. Bazinis jaukas. Čia kas. Čia irgi kažkoks jaukas. Va. Šiukšlių kalnai. Ir takai padaryti iki ežero. Ir šiukšlių palikta, vien žodžiu. Reiškia nekas. Kaip tik randu tokią vietą, tai stengiuosi ir apeiti. Nebent jau ten visiškai būtų vakaras ir reiktų kažkur na, truplyš permėguoti prie vandens. Tai toks blogiausias variantas būtų. Ten pro medžius dar vienas ežeriukas šviečiasi. Pabandys per tos brūzgynus prasibrauti. Pasižiūrėti, kas ten geresnė. Svarbiausia žiūrėti, kur eini ir nepapulti į kažkokį akivarą. Nu, buškrafterio kažkokią stovyklą radau, nu. Pamatai, kieno prisipažinkit. Maladės, kieno. Paliko sumalko, rastelių. Na, biškį laužavite. Šudinai atrodo, bet puodai pasikavinti išdrožta, sakyčiau, nu, čia gal kokių praeitų metų, jeigu reiktų spėti, praeitų metų visas ūkis paliktas, tai va. Eina, žiūriu,
puf, belė kiek bruknio. Gers 30 minučių ir praktiškai visas litras bruknių. Tokio milžiniškom kiekiam auga. Pasiėmė, braukė, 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 braukė. Nu, vežiu, kiriau. Pilna sauja. Aplankiau keletą ežerėlių, dar poros nenufilmavau. Tai va, iš tikrųjų, tai net nežinau, kaip tokiuose ežerėliuose tai užpelkėjusiuose žvejoti. Ar su kažkai tolimo užmetimo plūdė, ar su kažkai dugnyne, nes, na, dugnas, grynas apropelis, ten viskas keurai praeina žemyn ir, nežinau, visas jaukas, visas masalas dumble paskęsta. Tai va, jeigu turit kažkokių minčių, parašykit apačioje komentaruose, na ir ką. Ačiū žiūrėjusiems ir susitiksim kitame video. Iki!